Sveiki, kadangi čia mano pirmas epizodas lietuvių kalboje, aš galvojau, aš pristatysiu mano projektą, tai ką aš veikiu čia žiemos metu pabėgęs mano bute Vilniuje, iki kol galėsiu grįžti atgal į žemę. Tai va, aš vieną visą kambarį biblioteką padariau į dirbtuves ir aš čia atgabenau medienos iš miško. Antakalnis pilna nukritusių medžių blokuoja taką, tai pasinaudoju. Ir čia aš ruošiuos namo statybai. Aš kompiuterių developeris, tai čia biški man nauja erdvė, nors aš pasiryžęs pastatyti savo namą, tai išpildau vieną mano svajonių išmokti kaip namą pastatyti ir tada namą pastatyti. Tai šičia atradau man natūraliausią ir patį žavingiausią būdą namo statybą, tai nebūt priklausomas nuo lentpjūvės ir išmokti kaip apdoroti medieną pačiam, kad būtų galima viską pastatyti, kadangi aš esu be mašinos ir šiltesnių sezonų metu aš būnu žemėje vietoj čia Vilniuje ir palapinėje gyvenau, bet sugrįžau prieš savaitę į žemę, kiek dabar sniego ir palapinės dingo po sniego, tai tos jau nebegeros, mano brezentas tenai nulūžo ant stalo, tai tenai bus daug darbo, kai sugrįžo vėl stogų ar miegamųjų vietų pasidaryti turėti. O leis man pristatyti, ką čia aš veikiu. Tai mano namui reikės rąstų ir nesupjaustytų, o reikės keletą 7,5 metrų ilgio rąstų. Tai ką aš su jais darau, dabar aš praktikuojuos. Aš jas apdaroju ir tada aš mokinuos, kaip šitos junginius daryti. Tai pirmas junginys biški per sudėtingas, bet čia tokia mintis, kad reikės jas sujungti ir tada reikės pragręžti skylę su šito 20 mm pločio grąžto ir įkišti šitą per vidurį ir pleištą. Tai tas sulaikys šitos rąstos. Kai pasieksiu taip toli, tai parodysiu, bet kol kas aš dabar mokinuos, kaip su kaltu iškalti. Ir čia antras buvo pjovinys, tai jis netaip blogai gavosi, tik kad jis kažkiek išdžiuvo ir tada jis netaip sunkiai laikėsi. O šitas tai sudėtingesnis. Trečias, šitas junginys abiejose užtruko 5,5 valandos padaryti. Tai labai ilgai ir aš tikiuosi su praktika aš atrasiu, kaip tą greičiau padaryti. Grįžtu čia prie savo darbų. Dabar ruošiuos šitą atjungti, kad galėčiau šabloną padaryti ir kad palengvintų daugiau šitokių junginių padaryti. Tai va, ką padariau prieš 1,5 savaitės ir matau, čia net pūna. O va šiandienos projektas. Gerai, mano telefonas miršta. Aš beveik baigiau padaryti nors 3/4 šito šablono. Šitas top šituo
O tai šitą darau, kad neturėčiau išmatuoti kiekvieną sykį, kad galėčiau tik prilyginti ir greičiau šitokius pagaminti iš karto. Nes šitas man užtruko kokias 5 valandas abidvi pusės sukarpyti, kad laikytųsi gerai. Va, užtruko biškį laiko, bet iš 3 dalių aš padariau šabloną. Viskas atitinka čia padaryti šitokį laiptą ir jo skylę. Sveiki, tai va jūs matėte, aš nužievinau šitą rastą, tai kai namą statysiu, tai čia gal 2 metrai tai bus, nors kai kurie 3,5 kartų ilgesni, tai 3,5 kartų daugiau darbo. Bet dabar supratau, kodėl žiemą kerta medžius, nes aš niekada gyvenime nesu šitaip lengvai ir sklandžiai nužievinęs medį. Ir dar labai džiaugiuosi šito kauto. Aš tai galvojau, kad jis pusė šito dydžio bus, gal net dar mažiau, kai aš jį nupirkau. O tada jį gavau ir toks kaip, blemba, koks didelis, nežinau, ką darysiu su juo. Radau, kad jis puikiai nužievina šitą ir jeigu tu jį laikai gana aštrų, tai jis labai galingas. Tik kadangi jis tam neskirtas, šitas nulūžo, tai reikia paieškoti, kaip jį sutvirtinti. Sekantis etapas šitam rastui bus sukapoti į mažesnius gabalus ir toliau turėti su kuo praktikuotis šitos junginius. Reikia jas greičiau ir geriau padaryti ir kitų išmokti. Taip dabar geras laikas ir tyrinėti, pažiūrėti, kiek laiko užtrunka, kad išdžiūtų kažkiek, kad nebūtų toks lipnus, kai jį priliečia, nes dabar mano rankos pilnos ir limpantis. Džiaugiuosi galėt čia darbuotis. Čia aš biškį patvarkiau, šitos biškį apkarpojau, nes nors čia alksnis, jis šitam tikrai negera mediena, aš vis tiek naudosiu ją praktikai ir noriu šitą pusę užbaigti. Tai čia liko padaryti 2 junginius. Tai praeitam epizode, kur viską angliškai išsakiau, parodžiau, kaip naudoti šitą įrankį. Tai čia nežinau, kaip čia lietuvių kalboje būtų, nes čia čia 2 burbulus turi, kad būtų galima tiesiogiai piešti kontorą vieno rasto ant kito. Tai dabar uždėjau 2 paišeliukus, bandysiu nupiešti abudu tuo pačiu metu ant šito, taip kaip bus. Rezultatas. Reikia grįžti po to ir padeda biškį pataisyti, kur čia maždaug linija buvo. Tai kad tik tas pasiseks abudu tuo pačiu metu išmatuoti ir iškarpyti, kadangi aš normaliai po vieną šitą darau, bet šį kartą išeina abudu. Tai kitas dalykas svarbus, pastebiu, numatuoti, kuris galas eina prie kurio ir tada kurią pusę, ar kairę ar dešinę. Tai šitą pavadinsiu 1. Šitas bus 2. Ir šitas taip pat. Kairę, dešinę, left, right. Ir šitam taip pat numatuoti.
Va, aš šitą kitaip darau negu paskutinį. Dabar, kad aš šablonus turiu, aš bandau pirmą padaryti, sukurti savo lygią vietą ir tada po to aš su liniuote paieškojau, kur bus tiesia linija tarp šitų dviejų. Ir tada aš panaudojau tą kampą, kad eitų per vidurį. Ir tada aš nupiešiau kokius čia 7 cemai tarp šitų abiejų. Ir tada pradėjau šonus išpjauti ir gana išpjoviau, kad galėčiau gauti savo lygumą. Ir dabar nuo čia paimu šitą įrankį. Angliškai čia depth gauge, gylio įrankis. Ir galėsiu dabar pamatuoti, kaip giliai nueit 1 laipsniu. Ir tada naudosiu šitą ant didesnį šabloną. Labas rytas, pasaulyje. Kadangi tiek mažai jaučiuos padariau vakar, norisi pradėti šitaip anksti ryto. Tai davai. Nu va, aš šitą papjausčiau. Aš matau, kad biškį sudėtingiau, kadangi šitas nupieštas ne taip giliai šitoj pusėj, o šitoj pusėj čia daug giliau. Tai reiškia, kad reikės geriau mąstyti, kai sujungiu, ypač labai sudėtinga, kai šitas taip arti, tai labai įtakoja, kurio gylio nupiešiu su šituo įrankiu. Ir pastebiu, man reikėtų antrą šitokį padaryti, kad kai aš abudu matuojam, kad jie būtų tuo pačiu aukščio, nes aš naudojau šituos ir šitie daug aukštesni ir tačiau gaunasi toks nelygumas. Tai biškį norisi palaužti rutiną, tačiau paimsiu truputį pertrauką, biškį pastvarkyti čia ir pažaisiu su šitais. Mane šituo įvedė į šitokį stilių darbą. Klausimas, ko tu nori, kai tu nebenori to, ko tave užaugino norėti? Koks tipo darbas arba užsiėmimas tau duotų daugiausia prasmės ir džiaugsmo. Tai todėl ir nors darau šitą tokiu lėtu būdu, toks malonumas gaunasi iš to žinodamas, kad aš darau jo teisingo greičio, aš mokstu to teisingo, net ir saugesnio būdo, dirbant su šitais įrankiais daug saugiau negu su elektriniais pjūklais. Daug daugiau laiko užtrunka, bet kadangi nesu priklausomas nuo kokios elektros ar rozetės turėti, tai galiu vis toliau varyti. Pastebėjau, iš šitų galima daryti telefono laikiklius ir šitas mažas labai gerai laikosi. Tai pabandysiu ant šituo dabar, jis pagražėjęs ir pažiūrim kaip šiais vėl. Pasirodo labai lengva padaryti telefono laikiklius iš kokoso. Tik reikia pjūklo ir kautų. Arba net šlifuoklis greičiau daug būtų. Nu, antradienis jau pagaliau grįžto dirbtuvėse, tebe nešiosiu šitą, kad biškį palengvinti rėščiams. Noriu šitą paskutinį, čia turėtų būti gan lengvas iškalti. Tai aš šitą jau daugmaž užbaigiau, galėtų būti geriau. Čia matosi dar koks čia atstumas, gal 4-5 mm iki to. Jeigu turėčiau kokį nors guminę kuvaldą, aš manau galėčiau tikrai šitą įdaužyti.
Čia sujungti šitos gabalus darosi dabar labai sudėtinga, kadangi šitas rąstas netokio dydžio kaip šitas rąstas, tai nesvarbu kaip aš jį apsuku, jis nenori lygiai stovėti. Tai matyt, žinodami, jeigu bandydama kažką šitokio daryti taip arti, reiktų pamatuoti, kad rąstas gana giliai nusileistų. Tad šitas rąstas gali įsileisti, bet tada šitas nenori į teisingą kampą. Ir mano kantrybė dabar truputį trūkinėja. Tai čia toks eksperimentas labai sudėtingas. Kaip bandžiau šitą sujungti, sudėtingą junginį pirmatiniam. Tai man, kadangi aš ir eksperimentuoju su badavimu, nežinau, kas čia gal su man kantrybė trukdo, bet manau, aš laikinai šitą projektą atidėsiu ir pasimokinsiu su panašesnė mediena, į ką statysiu, jungti šitą pušį. O va, kaip matėt, biškai sunku buvo šitą balansuoti, bet gavau, kad stovėtų. Žinau, kad aš daugiau šitų turiu padaryti. Va, kaip matėt, aš šitą jau galvoju, kad tai padarysiu, manau, protingiau. Visus bandyti prieš ruošiant, iškalant, bandyti paruošti lygią vietą. Tai aš padariau su šitais. Ir čia bandysiu antrą kartą, matai, per kampą. Čia kokių 35 laipsnių ar 40 laipsnių kampas. Ir bandysiu iš naujo šitą padaryti. Grįžtu sekantį dieną, toliau su šito. Tai čia kaip gavosi šitas. Atrodo gan gerai. Dabar laikas iškalti. Pirmą nupiešti, tada iškalti. Užtruko nemažai laiko, bet pirmą laiptą iškaliau. Tik viena bėda, viena klaida, kadangi aš nežinojau, kaip tiesiai nupiešti tiesią liniją, aš čia gavau tiesią liniją ir čia, bet čia negavosi tiesiai šonais. Tai man reikia kažkokio įrankio geriau negu šito, apie kurį galima šitaip daugiau pasukti, kad būtų galima tiesesnė linija. Nes čia gavosi, šitas čia telpa, bet čia jau pusę cemo nuvažiavau per daug. Tai planas arba praplatinti šitą pusę, kad būtų taip pat, arba pabandyti, kad iš šito padaryti, kad vienas galas bus truputį storesnis už kitą. Tai pažiūrėsiu. Aš iš pagrindo gavau, bet aš jį daryčiau, tai padaryčiau jų geriau ir paieškočiau, aš teisingai pamatuočiau, kad šitas nebūtų ilgesnis pagal šitą, nes tada daug sunkiau numatuoti. Negaliu pilnai šitos šablonus panaudoti. O kitaip aš labai džiaugiausi atradęs, kad su šitais diržais palengvina patvirtinti, daugiau tvirčiau gali susijungti